Šįmet šimtmetį minintis Vytauto didžiojo karo muziejus nepaliauja stebinti, rengia naują ekspoziciją ir štai kelioms dienoms nusileido, galima sakyti, iš palubių Antano Gustaičio Anbo vienas. Ir mes su muziejininke Erika Kiseliūtė šiek tiek prisiminsime jo istoriją. Bet Erika, gal pirmiausia noriu paklausti, kokios būklės buvo lėktuvas, kai jį nuleidot iš palubių antrajame aukšte? Na, iš tiesų, ta būklė buvo tokia, kad restauratoriams tikrai reikėjo jį šiek tiek ar nepavalyti, pasižiūrėti, ar viskas yra tvarkoje. Kitaip tariant, na, šiek tiek tų darbų tikrai buvo, kad jis atrodytų patrauklus ir tinkamas muziejams ir būtent lankytojams. Lėktuvas, pirmą kartą skrydis, 1925-ieji. Jo istorija šiek tiek ir liūdna, bet gal ir prisiminkime iš tiesų ją visą. Taip, tai iš tiesų šitas lėktuvas, kaip ir minėjote, buvo sukurtas 25 metais ir išbandytas 25 metais. Na ir tai yra vienintelis lietuviškos konstrukcijos lėktuvas, išlikęs iki šių dienų. Tai yra Ambo pirmasis, sukurtas, aišku, puikiai, turbūt visiems pažįstamo brigados generolo Antano Gustaičio. Na ir jisai yra eksponuojamas būtent Vytauto didžiojo karo muziejuje, tai mūsų naujoje, besikūrinčioje ekspozicijoje. Na, pats lėktuvas tikrai yra išskirtinis ir tuo, kad, na, jau ir tie parametrai labai tokie įdomūs, pavyzdžiui, pats, sakykime, lėktuvo ilgis yra apie 6 metrai, lėktuvo sparnų ilgis apie 10 metrų, jis gali skristi 142 km per valandą greičiu. Na ir turbūt dar toks minėtinas faktas įdomus, kad pats Gustaitis su šiuo savo kūriniu buvo nuskridęs į Tėviškį, į Obelynę prie Marijampolės. Na ir taip pat su juo norėjo nustebinti savo kolegas latvius ir būtent į ten taip pat nukeliavo parodyti lėktuvo, atlikti netgi kelis akrobatinius veiksmus. Sovietmečių lėktuvas buvo išardytas ir ilgai laikytas paslaptyje. Taip, iš tiesų, ekspozicija mūsų, na, kitaip sakant, buvo šiek tiek kitokia, atėjus tiems laikams okupacijos teko ar ne. Daug kas keitėsi ir valdžia keitėsi ar ne, ir tos ekspozicijos, na, pats lėktuvas 26 metam buvo ekspozicijos saugojime būtent ir galima sakyti, kad jo nebuvo galima pamatyti. Tik tai po kelių tų metų ištraukė jį ir parodė lankytojams. Ir po to jis keitė savo vietą vienur ir kitur buvo eksponuojamas. Ir tiesiog, vat, ta istorija tokia. Ir dabar visų grožį iš tiesų pasimatys tiems, kurie ateis čia į muziejų. Taip, tikrai, taip, didžioji salė. Kaip. Taip, didžioji salė yra pagrindinė muziejaus salė ir labai džiugu, kad lėktuvui radote tokią vietą, kur tikrai atėjus ją bus galima pamatyti. Jį pamatyti, Lina Kasparaitė Balaišė irgi yra muziejininkė. Nauja ekspozicija, Ambo, kas dar? Na, Ambo, tai yra, galima sakyti, skelbia mūsų šitos naujos ekspozicijos, kuri bus skirta tarpukario Lietuvos kariuomeniai kūrimą. Tai yra pirmieji žingsniai, nusileidžia Ambo iš viršaus ir jisai bus sudėtinė ekspozicijos dalis, kuris atspindės ir papildys karo aviacijos istoriją. Žinoma, čia lankytojai bus kviečiami pamatyti ir sausumos pajėgas, tai pasitiks ir pėstininkai, artilerija, kavalerija, kitos ginklų rūšys, karo laivynas. Na, o Ambo jau bus toks stambus, tikrai akį patraukiantis objektas ir tik atėję į muziejų, peržengė duris ir pasukė galvą, tikrai pamatys Ambo ir turės nudžiugti tikrai. Kada jį planuojate kelti, jisai bus viršuje? Taip, taip jisai bus pakeltas kiek į aukštį, paskui apačioj bus kuriamos kitos ekspozicijos tarpukario kariuomeniai skirtos. Na, darbai vyksta intensyviai ir ta situacija keičiasi, galima sakyti, kas valandą ir galbūt šiandien, o galbūt pirmadienį, bet tikrai vat, artimiausiamis dienomis jisai jau pakils į viršų. Tai tie, kurie norės bent žvilgtelti truputį iš arčiau, iš tiesų į lėktuvą gali ateiti šiandien taip, dar į muziejų. Taip, šiandien gali, aišku, į muziejų gali bet kada ateiti, bet kad kol jisai dar čia yra nuleistas, tai taip, šiandien dar bus matomas. Puiki proga aviacijos mylėtojams apsilankyti Vytauto didžiojo karo muziejuje, o mes grįžtame į studiją.